Labu, ką vakariukas, tai yra aš, jūs nematot, nu nesu, ten yra, va, štai Eifelis, tas mūsų gražusis Eifelis, kurį norėjau jums parodyti. O štai ir aš, jeigu mane matote, nežinau, bet aš tik norėjau parodyti jums Eifelį. Kaip atrodo, tai dabar buvo gera proga, tai parodžiau tik tiek viso.